Mes beveik viršui. Na, čia pasirodo šiek tiek reiks pakilt. Šitoje vietoje noriu padėkoti jums, kad ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad palaikot, ačiū, kad komentuojat, kad patariat, kad spaudžiat laiką, kad subscribinat. Ačiū jums! Let's go. Yeah. Myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. Oh, dieve. Ką daryt? Slepiuosi už mašinos. Oi, nusau. Oi, nusau. Išgelbėjo. Oi, tu. Labas rytas. Tiesiogiai iš Fon Sagradas. Realiai jau 7 ryto atsikėliau 6. Gerai miegojau, ilgai miegojau, tiesiog pažadino gaidys, tai kėliausi realiai, čia 10 km nuo tos nakvynės vietos, čia va, nusileidau, šiek tiek buvo šalta, bet dabar šilta nesikalna šiek tiek buvo, bet labai smagiai, tai tik kažkur turi būti dabar ar kavinė, ar degalinė, būtų gerai šiek tiek palaukti, nes dar nedaug kas matas buvo, nemažai rūko. Ar apsiniaukiam? Kažkaip dar rūpų pilna. O, nieko nesimato iš ties. Šiaip nuo ryto jau šitie žmonės buvo, aš jau juos realiai nuo pusės 7 girdėjau, kelis sutikau, po to jau čia kaip buvau šitą miestelį, jau labai daug jų čia išėjo. Tai va, buvau šitam bariuke, pasiėmau kapučino ir apmokėjo man kažkoks ten kitas klientas. Vienas sako, jo nereikia susimokėti, visą kitą, sakau, tikrai vos ne ir panašiai. Smagu, nes praktiškai visada rytais, jeigu va į bariuką eini, ne kavinę, aš čia buvo tiesiog pakeliui, tai vien gerai sėdi. Tai, nu žodžia, sutaupiau euriuką, padėkojau, sakau, jo, ačiū, tai va. Aišku, dar nesinori važiuoti, kadangi apsiniaukia, bet reikės. Šiek tiek visoka čia viršui. Reiks leistis, kilsim. Jau šiek tiek daugiau matos kalnų. Matysim, kiek daugiau jų šiandien pasimatys. Aukštesnė ar ne. Tai ką, reikia įdėti kelią. Kalnų meselis. Nėra labai jau toks autentiškas. Tokių va, pastatėlių visokių ausių. Kavinukių kempingas net yra. O šiandien šiaip nakvojau 900 metrų aukštį, nes po to pas šiek tiek važiavau ir buvo lentelė 906 metrų. Tai praktiškai vienas kalnas, dvi kalnų perės įvyktos ir dabar toliau važiuojam. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Noriu gerą orą. Lenoja. Orelis tai šlapia bišelė, bet trečia perėjo. Trečia perėjo 1050, aukščiausia kol kas. Lijo, lijo, važiavau pe šito, dabar užsidėjau nebelijo. Nu, taip krapnojo, bet ilgiau pavažiuojant, tai pasidarai visai ir šlapės. Čia dabar turėtų matytis tikrai gražus vaizdą ir nieko nesimato. Ir jau nuvažiavau 20 km ir visą laiką toks oras.
Vėl čia bus viršūnė, tada nusileisiu į miestelį. Nežinau, pabandysiu palaukti, pasižiūrėsiu oras. Nesiseka orais kažkaip šiandien. Visų rūkas gal dar įsidienos, po 10 dabar jau. Nu va, atsibeldžiau dar prie vienos. Čia esmė ta, kad tu žemyn aukštyn, bet taip ganėtinai lengvai. Nėra, kad ten žemyn visiškai nusileidi ir kyli. Tiesiog, paviršim. Tai tikrai labai smagu. Šmirinėčianai. Tai kad labai prastas oras. Opa, šiek tiek atsivėra. Einu, einu, debesiukai. Tegul ateina saulė, nes šaltokai išties. Einu, ką nusileidau, bet šaltoka buvo. Ten viršų nėra, kur pasislėp, pavyzdžiui, nuo lietaus nieko. Nei namų. Pačio jau yra, kur pasislėp, bet viršutį nebuvo. Ir ten tų namų nėra praktiškai, arba jeigu yra, tai jie be stogelių visokio, kur galėtum prisiglausti, tai jo, visai sušalau, reikia varyti kavos šiltos. Atsirengia po truputį vaizdai, po to kilsim vėl, tai turėtumėm pamatyti daugiau. Ainum pasišildysiu biškelę, na jau praina tie debesys. Noris, kad jų nebūtų. Išnaudot tą dieną. Turim pamatyti daugiau ispaniškų kalnų. Nu va, pasitaisė oras. Labai gerai. Tuo kipsim toliau. Tik reiks kažkur vagelį kelt. Gal kokioje albergijoje ant interneto. Nežinau, kur šiandien nakosiu. Ar laukio, ar albergijoje. Gal dar datemsim iki rytojaus. Šiandien dar to miestelio galutinio nepasieksiu tikriausiai, nes dar daug kilometrų. Bet rytoj tikrai pasieksiu ir ne vakare tikriausiai, o dienos metu, tai gal tada pavyktų pratemti iki rytojaus ir rytoj tada pernakot kažkur ramiai, tada jau varyt trečią kamino maršrutą, čia va džiūsta, tegul padžiūsta biškelį mėgmišiukas, batai iš džius, manau, su konim šiek tiek jau važiuojant. Reikti jau ir skalbimo, tai rytoj va pasieksiu tą didesnį miestą, ten ir pasidarysiu daug reikalų, manau, jeigu šiandien va kiek įmanoma daugiau, rytoj skalbimas, susitvarkymas, gal nakvynė, pasikrovimas ir startuosim tada trečią maršrutą, tai visai neblogai čia gaunas. Tiek tegul padžiūsta šitas džempas, gali prireikti nakčiai, nes čia šalčiau. Šiek tiek, bet tai jau su dviem mėgojau, bet šiaip normaliai. Tada pirštinės, šiek tiek, vis tiek, kol išsiskalbsim. Šiaip pasibaigė mano prancūziškas tas internetas jau vakar, apraėjo lygiai mėnesis, man atrodo, kažkas kažkaip panašiai jo. Nu žodžiu, tai dabar ant Wi-Fi'aus kol kas, nebent rytoj va nusipirksiu gal kokiai. Kažkuriam laikui ispanišką tada, bet šiandien teks įkelt per Wi-Fi kažkur, nes nepasieksiu didesnio miestelio, nu nebent bus mažam, bet nežinau, net šiaip būna tose albergėse ar kavinėse kartais tikrai neblogas Wi-Fi'us, tai kažkaip čia nėra, tai neįkelsiu čia nuoju. Tai va, viskas nice. Jau norėtų sėdėt, kol geras oras, išnaudot dar. Civiliai važiuoja ir čia šiek tiek, bet mažiau patrūlių. Dabar čia vienu savo kojinės ir batus, nes kojinių švarių nebeliko. Dar vienas liko, bet jos susitraukė po praeito karto skalbimo šiek tiek. Tiksliau džiovinimo, tikriausiai per aukštoj temperatūroje dėl tos medžiagos. Tai va, tai reikia, kad išdžiūtų ir batai, ir kojinės. Kau, vlogelis tenai montuojas. Ir šiaip dar noriu pasakyti paniškai dešra skanė. Dar pabandau vakars nuo karto vis skirtingą. Biškelį jėgų prieš įkalnę. Nu dabar nusileidau į skylę. Tikrai smagiai nusileidau į miestuką. Ir tikriausiai kilsim vėl. O taip, šiaip tai labai keičias oras, jeigu saulės nėra šalta, jeigu saulė yra karšta, tai vėjas, tai nėra jo
sudėtinga, nesuprantu, kaip rengtis reikia. Judri gatvelė. Taip atrodo, tarp kalnų miestuko gatvelė. Kitos tokios puštirštės, pat irgi kelias yra. Šiek tiek pasipuošė vėliavėlėm. Ir viskas. Žodžiu, šitą miestelį dar reikėjo su vogelį. Dabar vokelę. Išmokau to, kad kiekvienoj kaviniai ateini ir ten būna Wi-Fi'aus pasvartis parašytas visiems. Tai labai gerai naudinga dabar man pasinaudoti išties. Visai dar greitai gerą palyginti. Sutiktas pirmas lietuvis. Jo, linkėjimai. Šitą... Kodėl pasirinkai primityvą? Skaičiau, žinai, kad sunkiausias kelias ir norėjau sušiūrėti gerų iššūkį. Tai čia viena buvo priežastis, o kita atostogų tik tai turėjau, kad turėjau laikyti. A, neturėjai daugiau, žinai. Turėjau, žinai, ką žiūrėti, bet šiaip taip, jeigu taip labai pasistengus, tai manau, kad galima net ir greičiau nuveikti, nes aš šiaip per 13 dienų buvau. Jo, 13. Nu jo, primityvą aš irgi žiūrėjau, kad sunkesnis, bet ten eini, žinai, aukštyn žemyn. Ir su dviračiu tas pats aukštyn žemyn. Bet pavyzdžiui, Camino Francis buvo aukštyn žemyn, prie Santiago visą laiką kopsi. Realiai prasidės įkalnės nuo Melindės prasidės ištisai, bus įkana, bus sudėtingiau. Bet šiaip jo, primityvo jo, bet jisai man, jisai žinai, gražnesnis, nu, kalnai, tipo. Kalnai, štai, telį, jo. Kiek laiko su jau važiuoji? Dabar, palauk, šiandien 4 diena, bet aš šiandien to objedo nepasieksiu, aš nespėsiu, manau, rytoj gausiu. Nu, 800. Šiaip stengas palaikyti. Vakar buvo, iš vis startavau labai vėlai, nes keitėm ten padangą, žiūrėjau tenau. Per 4 dienas įsivaizduok, suvariau 4 kameras. Aš galvojau, gal jau ratlankį, gal kažkas, žinai, gal padangoj, nors tikrinu, žinai. Ne, nieko, tiesiog per miško keliukus kamerą. O, aš manau, Ispanijos šiek tiek tokie keliukai, žinai. Tokie keliukai, čia labai lengva kažkaip gal tą miško kažkokį ir skrygį pasigauti, viskas, žinai, pradarė. Tai vakar labai vėlai išvėlinau, tai vakar, žinai, tik ten nuvariau. O tai ką, tu kiek turi atsarginių kamerų? Dabar jau tris, žinok. Bet dabar jau, vakar nebuvo nieko, žinai, tai aš žiūgiuosi. Jau atsibuoda, žinai, arba dar galvojau, jeigu dar vienas kartas, žinai, įsidėtas be kamerinės, dar variantas, kad gal aš keičiau galinę padangą, žinai, ir galvojau, kad gal ten jinai prastesnė kokia, žinai, gal kokybė. Nu, bet dabar gerai, bet dabar vat, važiavau asfaltų praktiškai, tai... Nu, tai žinai. Galiu pakelti svorį. Pabandyk. Oi. Tram, 28 tram. Kažkas tokio, žinai. Bet šiaip mažiausiai sveria iš visų mano kelionių. Stengiau sumažinti visiškai. Nu, jau, reikėjo. Tai va, žinai. O kaip sekės Camino Lituano praeiti? Buvo pirmas toks, žinai, didelis iššūkis, ja. Čia buvo per karantiną, ja. Tai pirmi 100 kilometrų buvo tokie sunkus, ja. O po to kažkaip taip visai lengvai, bet galvasi atsiminu taip, kad visos dienos apie tram plius, ja. Ir mes, žinai, pradžiai tai taip atsigelnome po kokią 10 ir, žinai, ant saulės. Jau vakare nueinam į tą vietą, jau visiškai nesikalė. Po to jau kažkaip, kodom, kad gal reikėtų anksčiau keltis. Tai jau nuo pusės Camino pradėjom, žinai, bent jau apie kokią 8 valandą. Jo, jau startuot anksti, jo, ger. Jo, man, jo, pirmi 100, jo. Aš variau su dviračiu irgi. Per 5 dienas, žinai, per dieną 100, ten su drauga.
Bet labai patiko. Praktiškai dėl to ir nusprendžiau, žinai, šitą kamino pravažiuoti. Aš, žinai, norėjau pamatyti Ispaniją, bet, nu, labai patiko. Lietuvos kamino, wow, žinai, tikrai, nu, rekomenduočiau visiems iš ties. Tai va. O tai tu su dviračiai keliauja ar miškom? Peškom, ne, nelabai. Esu kelias žygius turėjus, bet šiaip praktiškai, žinau, kol su dviračiu, su mašina, dar yra kitų transporto priemonių ateity, žinai, visokiausių, bet nu šiai dienai. Šiemet dar su dviračiu, kaip ir. Tai va. Nu, na, savo žmogus sutik Lietuvė. Pirma, per tiek dienų, žinai, nu, ta prasme, eit savo. Geras. Geras. Hello. How are you? Good. You? Fine. Yeah, nice. Going on. Susitiko draugus. Visi čia pažįstami vietiniai. Labai daug pašnekėjom apie kamino, apie kažkom fainai. Nu tai ką, viskas įsikėlė pagelis. Pašnekėjom gerą valandą su šitą lietuvių dainium, linkėjimai dainiui. Apie šitą visą kamino, apie šiaip gyvenimą, apie viską, apie būsimas keliones, apie būsimus planus, apie tai, kas ką veikia, ką veikia. Tai jis kažkur va čianai albergiai, su kitais šve šiandien kažkurios panelės 30 gimtadienį. Tai jo kuprinė sveria mažiau nei 10 kg. Eina kasdien po 2-5 maždaug. Tai sakė, jam kažkaip nieko neskauda šiuo keliu beinant. Turi droną, geresnį nei mano. Tai va, tai, nu, žodžiu, aptariam labai daug dalykų, tiek ir su kamino, ir panašiai, sakė, jo, manęs dabar laukia įkalnę. Tai va, tai linkėjimai tikrai. Palinkėsim Dainiau tau. Visų tikslų išsipildymą. Tai va. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this pasižiūrėkit, kaip čia viskas atrodo. Ten dar paminklas. Eina savo. Pasižiūrėkit. Šitas kelias tai nelabai, bet jisai karts nuo karto tik tai. Tai jau būtų naužilga viršūnė, jau ilgai kylo. Ana, savo kaip čia gražu. Bet to vėl leisimės tikriausiai. Miestukas va, koks ant kalno. Visiškai ant kalno. Kaip gražu. Čia
čia, man taip tiesiai ir bus ir šūnė. Wow. Nu, gražu labai. Mano viršūnė tenai. Ir tada tikriausiai leisimės ilgai. Tai maždaug jo, taip ir užtruksiu. Bus labai gerai, nes dar matosi viskas. Nu, žiauriai gražu ir tie medeliai iš viršaus, kaip atrodo. Tie takai. Tas vaizdas iš jūs. Wow. Nu, dabaigėm kopti. Virš 1000 tenai sukilimas. Kilam. Woo! Wow. Ryte būtų buvę netokio vaizdai, nes ten mažiau šiek tiek, mažesni kalnai. Štai dabar, štai kad praradau ryte šiek tiek vaizdų, tai dabar sukaupu. Davai, dar truputėlį ir jau būsim. Nelengva diena šiaip. Apa! Dabar į kitą pusę. Kita pusė va. Bus šalta, reikia pasirengti. Mano šalmukas užsidėtas. Atvažiuoja dar mašinyčiai iš tos pusės. Iš tos pusės irgi buvo visai. Paliekam tą kalnų pusę, varom dabar ten. Jo, dar šiam paminsim truputėlį, jau iki miestelio nusileisim ir nakvynę. Praktiškai rytoj turėčiau pasiekiau tą galutinį. Žodžiu, nusileidau, dabar esu tokiam estukiam. Aišku, norėčiau kito tinėjo nuvaryti, bet rodo 30 km 2 valandas, nu čia vėl bus kalnas. Nes dabar vat per tą reiktų pravaryti. Tai dar truputėlį pakilsim, dabar va nusileidau į miestelį. Šaltoka buvo ir dabar šiek tiek pakilsim, bus gyvenviečių mažų, tai kažkur vėl panašiai nakvynė. Rytoj Tinėjo, dar du miesteliai didesni, apie 800 iki galutinio tikslo. Tai rytoj nakvosiu jau kempinge kažkas kaip alberkė. O vietą turėčiau rytoj pasiekti, bus užbaigtas šitas kelias. Šiandien buvo nerealiai gražus vaizdai, labai patiko diena. Labai, tai va, tai smagu. Smagu labai. Nu ką, reikia varyti prie nakvynės. Nakvynės ieškot. Žodžiu, pusė 11, dar nusprendžiau užkilti, sušilau viską, jaučiuosi nusivarius, bet nu pradėjau kilti, nu kol dar šviesu, užkilau jau tamsą. Gerai, važiuojam toliau, reikia nakvynės. Kosmosinė diena. Žodžiu, piškelį nuovargį yra apie 9.5 šiandien eina savo. Tikrai išvargau. Žiūrėkit, kaip čia viskas atrodo įdomiai. Kelytės, augaliukai, švieselės, žiūrėjai nice. Pirmą kartą matau kažką panašaus. Papuoštai taip viskas. Nu, labai gražiai atrodo. Tai kažkur čia ir liksiu nakvot. Jau nebeminsiu toliau. Aš čia dabar pakilau ir vėl taip biškelį leidęs, biškelį kylį. Tai va, bet užtenka.
užtenka tiesiog užtenka. Kartais reikia irgi jaust ribas. Čia yra baras, kur kavinė, įsivaizduojat. Ir aš kur pakilau iš to miestelio, tai aš pakilau dviračių taku, nu nes pėsčiųjų, tai čia be šansų, čia haikas būtų visiškas. Tai mačiau iš viršaus į žemyn žiūrint, kad ten irgi centras visai neblogas, bet nefilmavau, nu net nevedė kamino reikia, ten anksčiau reikėjus. Tai va, tai iškelį gailą ir nepamatysit, bet nu nieko, būna kaip būna. Nu žodžiu, įspūdingi vaizdai šiandien atsisveikinam, sustinkam rytoj ir tikiuosi rytoj vakare atsisveikinsim jau iš Oviedo miesto. Tai va.